labai naudingas vizitas Ženevoje. Susitikom su FIBOS Europą ir pasaulio vadovais, generaliniais sekretoriais. Aptarėm visą šimtmečio renginių programą. Taip pat aptarėm artimiausius renginius pasaulio ir Europos čempionatus, teisėjavimo problemas, vaikų jaunimo problemas. Taip kad susitikimas buvo labai naudingas. Ir aišku, labai svarbu, kada buvo vadovai tiek Europos, tiek pasaulio generaliniai sekretoriai atvyks pas mus balandžio mėnesį 22 dieną ir mes kartu atšvesim Lietuvos krepšinio šimtmetį. Ir aišku, jie mus atvažiuos pasveikinti ir ten turėsim dar galimybės aptarti visas kitas krepšinio problemas. Taip kad vizitas buvo labai malonus, buvo maloniai priimti ir čia dabar esam muziejuje krepšinio, įspūdingas muziejus ir labai smagu, kad yra Lietuvos atributikos labai daug, čia ir Arvido Sabonio maikutė, čia yra Martino Kociaus maikutė, taip kad čia ir kamuoliai iš įvairių pasaulio čempionato ir Europos čempionato, taip kad vaizdas įspūdingas, aš čia pirmą kartą, Mindaugas Valčiūnas, generalinis sekretorius mūsų irgi pirmą kartą, bet įspūdis didelis, namas gražus. Bet mūsų namai irgi nenusileidžia, kaip sakyti, irgi šiek tiek mažesni, bet irgi įspūdingi.